pažinimai. Sveiki, čia pažinimai ir Viktorija Urbonaitė. Šiandienos laidos herojaus namuose visur pilna raudonų nosių, o jo 4 vaikai paklausti, kuo dirba jų tėtis, iš karto pasakytų, jog klaunų. Apie išžaistas emocijas, Salantus ir Paryžių, gyvenimą teatre ir teatrą gyvenime netrukus pasikalbėsime su režisierium, aktorium, organizacijos Raudonos nosys gydytojai klaunai ugdomuoju vadovu Žilvinu Beniušiu. Trumpai pasiklausom muzikos ir susitinkam prie mikrofonų ir radijo imtuvų. And heavy on your single bed. I want to hear all about it. Get to tool off your chest. Ooh, I feel the tears and you're not alone. Oh, when I hold you, well, I won't let go. Why should we care for what they're selling us anyway? We're so young, girl, and you know. What you wanna do, won't you listen to the man that's loving you? Your world keeps spinning and you can't jump off, but I will catch you if you fall. I can't tell you enough. I hate to hear that you're feeling low. I hate to hear that you won't come home. Oh, why should we care for what they're selling us anyway? We're so young, girl, and you know. You don't have to be there, babe. You don't have to be scared, babe. You don't need a plan of what you wanna do. Won't you listen to the man that's loving you? Come with me, ooh. Easy, easy, and a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9. You don't have to be there, babe. You don't have to be scared, babe. You don't need a plan of what you wanna do. Won't you listen to the man that's loving you? You don't have to be there, babe. Don't have to be scared, baby. Don't need a plan of what you wanna do. Won't you listen to the man that's loving you? Oh. LRT radijas. Pažinimai. Čia pažinimai ir Viktorija Urbonaitė, o mano svečias – teatro režisierius, aktorius, klounas, organizacijos Raudonos nosys gydytojai klaunai ugdomasis vadovas, 4 vaikų tėtis Žilvinas Beniušis. Labas, Žilvinai. Sveiki. Jau paskui nebepristatinėsiu tokios ilgos tirados tavo liaupsiu. Gerai. Kai aš pristačiau tave ir sakiau, kad tavo namuose pilna raudonų nosių, ar taip ir yra? Nu taip ir yra, reikėtų apsirinkti iš tikrųjų, nes ten visą vakarą svečių buvo irgi ten rado kažkur, ten po sofą, žodžiu, visur jau ten pridėta. Mes su tom raudonom nosim tokias jos yra, tai aš mokau vaikus triukų ir paskui, kai ateina kitų vaikų, tai jie rodo, nu, tiem vaikam tos triukus, žodžiu, įvairiausius, tai reikia jų turėti visą laiką, nes paskui tie vaikai nori pasimti ir dar rodo tos triukus kitiem, žodžiu, vaikam.
Nu ir taip plinta tos raudonos nosis iš mūsų namų ir kitų vietų. Tai mes apie raudonos nosis dar sugrįšime pakalbėti. Gerai. Bet dabar norėčiau pakalbėti apie tą momentą, kai tu pats buvai vaikas ir pats žaidėjai. Ir tavo žaidimo aikštelė buvo tokia keistoka, sakyčiau. Tu gyvenai Salantuose? Taip, gyvenau Salantuose, Žemaitijos miestelyje ir daug laiko praleisdavau tokioj įdomioj vietoj. Nu, tai aišku, pati Žemaitija yra įdomi vieta, bet taip pat augau tokioj Orvidų sodyboj. Tai Viliaus... Tai garsioji. Nu, taip, Viliaus Orvido įkurtoj, tai... Tai ten, kaip mano visi giminės gyveno ir mes ten leisdavom, žodžiu, daug laiko ir aš va ten savo irgi vat, žaisdavau, gyvendavau ir galvodavau, kad čia taip normalu, kad visur taip yra, žodžiu. O ką tu matei savo vaiko akimis? Nu, aš tai mačiau geriausias vietas pasislėpti, kai žaidžiam slėpynių ir geriausias vietas, kur ten pabėgti arba kur žaidžiam aukštą žemę. Vat, nu, tas geriausias akmenį. Geriausia būdavo, pavyzdžiui, slėptis už būdos, nes jisai toks stambus, tas būda. Tai tu, žodžiu, tam porą vaikų gali pasislėpti. Tai, nu, šiaip, čia kam reikės, jeigu ką, slėpkitės. Paskui būdavo, atsimenu, toks kateris užkeltas į, nu, kokį, nežinau, 20 metrų toks, nu, kateris. Ir jis tarsi tai, dangui kabo. Jo, dangui kabo kateris ir mes užlipdavom ir jis turėdavo vairą ir toks jausmas, kad tu vairuoji, nu, žodžiu, to kateriu ne tai, kad per jūrą, bet vairuoji, nu, per debesis, per dangų. Tai va, tai ten irgi buvo gera vieta slėptis, bet mes jam daugiau važiuodavom, nu, važiuodavom pavairuoti, lipdavom pavairuoti. Jo, tai šalia, sakau, ten geležinis vilkas, koks nors kryžius, rūpintojėlis, būda, nu, šalia visi tokie įvaizdžiai ir iš tikrųjų man vaikystėje tai atrodė, kad, nu, taip kažkaip pasaulyje, vat viskas taip kažkaip greta yra ir tu tiesiog žaidyt, nu, šalia tu šitų dalykų. Bet aš žinau, kad daugybė žmonių važiuodavo į Orvidų sodybą ir jiems ten vykdavo tam tikri, kaip sakyt, gyvenimo apsivertimai ir tokie radikalus, ganėtinai yra žmonių iš ten pabuvusių, kur ir vienuolyną, ir į kunigystę išėjo ir taip. Visokių šiaip sprendimų gyvenimo priėmė yra. Taip, toj vietoje, iš tikrųjų, nu čia, aišku, ir sovietiniais metais rinkdavosi tokie, nu, sakykime, undergroundas, tokie žmonės, kurie nepritapo gal prie tos visuomenės ir jie ten ieškodavo, nu, tikrai kažkokios tai kitokio priėjimo, kažkokios tai, nežinau, vat, meilės priėmimo, tokie, kokie jie yra. Ir ten rinkdavosi įvairiausi žmonės, aš kaip vaikas, kai buvau, tai jau čia nepriklausomybės metais. Tai iš tikrųjų atvažiuodavo tie žmonės, nu, kažkaip tu matydavai iš tų akių tokio, nu, vat, kažkaip tu, aš atsimenu, tiesiog viena toks, buvo toks vyras, toks, žodžiu, toks, nu, toks liūdnas, liūdnom tokiom akim, tarasime, ir aš atsimenu, jis taip sėdi, kažkaip taip žiūrėdavo, ir tu atrodo, taip žiūri kaip vaikas, ir tu nori, kad, nu, jisai pažiūrėtų su kažkokiu tai tuo džiaugsmu. Ir paskui aš atsimenu, pažiūrėt, atvažiavom, jisai ten tokį arklį ganė, ir jau po kokios ten poro savaičių jisai jau gebėjo su mumis, va, taip, nu, kažkaip taip pajokauti, žaisti. Tai va, tie kažkokio, gal, sakykim, sužeistom širdim žmonės, kur jau niekur neturėdavo kur eiti, tai jie tiesiog ateidavo į tą Orvidų sodybą ir ten juos sutikdavo kažkokie tai tokie žodžiai iškalti, ten kaip, nežinau, va, Švento Pauliaus pirmas laiškas korintiečiams, meilė kantri, maloninga, aš pamenu vienas ten toks žmogelis paskaitęs spjovė į tą, žodžiu, tą, nu, tokių įvairių, žmonėm vykdavo matyti kažkokie procesai, tai O tiesa, kad ten vidury kažkur stovėjo tankas? Taip, tankas, nu, ten prie įvažiavimo, ten daugiau, vat, tas irgi vat, toks ar nekeistas, ten, pavyzdžiui, kur stato mašiną, prie tanko statom, arba kur brolis mano, tai tikriausiai prie tanko, tankė gal yra, pažiūrėk tankė, tai jo, tankas, jisai buvo sovietinis tankas išvežtas iš, nu, tais laikais, kai, nu, sakykime, tie sovietai laimėjo tą didįjį karą, ale, tai kiekvieną miestelį pristatė ten visokiausių tų tankų, visokiausių tam tų balvonų žodžių visokiausių ir Vilius iš Salantų miestelio tą tanką norėjo, nu, reiškia, nuimti nuo piedės stalo, jisai Salantų miestelėje stovėjo ant tokio padėklo didelio mūrinio ir nusivežė į savo sodybą ir tą tanką nukreipė, reiškia, vamzdžių į žemę, kad simbolizuotų tą, reiškia, tam tikra tas tankas susinaikinimą, nes, nu, vis dėlto žemė yra stipresnė už tą tanką. Ir va taip jį nukreipė tokį, tarsi vertikaliai su tokia simbolika. Tai,
Tai va, aišku, mums vaikams tai buvo, nu, tiesiog tankas, įdomu pažiūrėti, bet paskui ten visokiausi hipiai, kurie atvažiuodavo, ten pripiešdavo ant to tanko įvairių baltų balandžių, kurie simbolizavo, žodžiu, tai, kad tai aš atsimenu, kad jis vis laik būdavo apipieštas, toks, nu, kaip šitie hipių, tie mašiniukai, tie Volkswagenai. O tu pats su Viliu Orvidu, koks tavo santykis buvo? Tai mano tas santykis, tai aš tiesiog, kadangi visi apie jį kalbėjo, visi jį žinojo, jisai mirė, kai man buvo 4 metai beveik, tai aš tokio kažkokio, tai ten santykio tiesiog daug visokiausių tų pasakojimų, ta pati vieta, jinai, nu, sakykime, įkrauta visa giminė, nu, žodžiu, apie tai kalbėdavo, o paskui aš jau paauglystės metais labai susidomėjau ir man tai buvo toks, tas Vilius, nu, tokia stipri asmenybė, nežinau, nu, vat... Bet labiau jisai tau dėdė, ar labiau... Dėdė, jo. Ar toks herojus? Gal labiau, nežinau, seniau herojus, dabar dėdė. Tai, nežinau, aš niekam gal nesusakęs, bet aš tokį... Žodžiu, buvo taip, kad tas Vilius kažkaip ta labai svarbus patapo. Aš tokia liga sirgau, žodžiu, labai sunkia. Tokiai buvau kaip komoj. Ir jau taip buvo primirties, žodžiu, 17-18 metų, ir tada aš kažkaip taip atsimenu, nu, taip, jau man ten aparatus sudėjo, ten jau viskas, ten jau visi suprantu, kad jau šakės kažkaip tai man, ir kažkaip va taip tas Viliaus kažkoks tai gal va vaizdas man taip kažkaip taip pasirodė, ir aš atsimenu, atsimerkiu, tai va, nu, kažkokį nežinau gal va, ar aš čia prisigalvoju, ar dar kažką, bet tokie kažkokie tamprus tie ryšiai ir tas jo buvimas visą laiką kažkaip mane kažkaip tai veikia, sveria, aš dažnai apie jį galvoju ir tas santykis yra toks tamprus, sakau, kažkokiose netgi va tokiose ar sapnuose ar kažkur tai, va, nu, vis pasirodo, tai nežinau, čia tokie labai dalykai. Asmeniški, iš tiesų. O kai tu gyvenai Salantuose, ar tas miestelis formavo tave irgi turbūt kaip žmogų, kaip asmenybė, irgi su savo mažumu? Nu, taip, čia tas 90-ųjų, tai tas miestelis, Salantai, tai tu ten, kaip sakyti, jeigu važiuoji į Darbėnus, tai pasiimk jau pagalį, žodžiu. Kodėl? Nu ir ką, tai ten reikės muštis. Ai, santykius aiškinti. Jo, arba, pavyzdžiui, aš atsimenu, ten Kretingoj kažkada nuvažiavom ir ten jau būdavo taip, kad... Nu, atvažiuoja, jau matau, kažkas jau pam kalba, kažkur kažkas bėga, jau žiūrėk tave, kokie trysia ten gaudo, nes tu jau, žodžiu, nu, tai būdavo tos kovos tarp tų miestelių. O toks, gal, nežinau, toks va ta vieta, kur aš gyvenau, buvo netoli toks internatas tuo metu, va taip vadinosi, tai, na, ten mokėsi vaikai, kurie, nu, specialaus ugdymo, tai reiškia, fizinė ar protinė negalė turintis, nu ir mūsų mokykla ten toliau būdavo. Nu ir tas, žodžiu, ta specialioji mokykla, tai va, ir būdavo, reiškia, na, tokie gal nesutarimai, sakykime, tarp tų vaikų iš tos mokyklos ir kitos mokyklos. Aš jų kažkaip nelabai suprasdavau, aš netoli gyvenau to specialiosios mokyklos, bet vieną dieną mane, kai aš buvau maždaug 13 metų, nu, pas mus tokia iniciacija būdavo. Aš nežinau, kaip jau išjausdavo tie vyresnieji tą, nu, jie kaip kokie... Branda. Iš pamatydavo tą vietą, pirmą plauką barzdos, nežinau, ir jau tave ten kviesdavo. Tai mane pakvietė į tokį tai dalyką, nu, ta iniciacija būdavo taip, kad reikėdavo mušti internatokus. Tai vat vyresnieji kiekvieną, reiškia, jau ten vasaros gale, jau vat saulė išviečiant, žodžiu, gražią dieną, pasimdavo kažkokius tai ten pagalius, akmenis ir eidavo mušti tų, reiškia, na, to iš interneto tų vaikų. Nu ir čia vat būdavo tokia tradicija, žodžiu, daugia metė. Nu ir mane pakvietė, žodžiu, mušti. Kaip tu jauteisi tada? Buvo, nežinau, tragiškai jaučiausi, nes aš galvoju, čia, nu, aš norėjau būti didelis, šiaip, aš tikrai labai norėjau būti didelis, ir norėjau būti kietas, ir norėjau priklausyti kažkam, žiauriai, labai labai norėjau, nu, kad mane priimtų, bet kad tokios sąlygos, kad tu patektum į tą jau brandos pasaulį, tai gal buvo toks, nu, tikrai, nu, netilpo galvoje.
Jūs klausotės pažinimų, čia Viktorija Urbonaitė, o mano svečias Žilvinas Beniušis. Trumpai pasiklausome muzikos. Pažinimai. Su jumis pažinimai ir Viktorija Urbonaitė, o prie mikrofono Žilvinas Beniušis, teatro režisierius, aktorius, klounas, organizacijos Raudonos nosis, gydytojai klounai, ugdomasis vadovas. Ir Žilvinas prieš pat muziką sakė, kad buvo gyvenime toks etapas, kai 13 metų buvo vykdoma iniciacija į suaugusius vyrus, mušant internatą. Augančius vaikus ar ne kitus. Taip. Kokie tie vaikai buvo? Ką tu matėjai ir kodėl jums reikėjo juos mušti? Nes jie buvo kitokie, aš taip supratau. Ir... O kitokie tai kas yra? Suprotinė negalė? Suprotinė negalė, taip. Suprotinė negalė, daugiausia vaikų arba fizinė kažkokia tai stiprią negalę. Va, ir jie ten, nu ką jie ten, kai kurie ten tokie po šurtukų su maikutėm, aš atsimenu, mes nueinam ten, žodžiu, pasiimam po pagalį, nu ir varysim muštis dabar. Ir jie stovi irgi ten visai tokie nusigandę, bet jie irgi tarsi, mes turim kažkodėl muštis. Nu, nieks iš tikrųjų nieks nenori. Nežinau, bet va, dabar turim muštis. Ir ten, nu kažkaip aš taip vat, man sako, pulk, kažkaip bėk, ir aš nuėjau prie jų, pasiimiau kamuolį ir sakau, žaidžiam kašį, nu, krepšinį. Ir aš pradėjau žaisti su jais krepšinį. Ir tie mano tie iniciatoriai, tie pradėjo, nu, žodžiu, mane vadinti tuo internatoku. Nu, žodžiu, ten, nu, yra tam tikrai žodeliai, gal aš jų neminėsiu. Tai va, ir mes taip, žodžiu, kažkaip tai nesuėjom.
aš nuėjau su jais žaisti, tie pradėjo, žodžiu, ten šaipytis. Ir aš kažkaip tai būdavo taip, kad aš vis nueidavau į tą pas jų tą kiemą ir vis žaisdavau su tais vaikais. Ir tiesiog dar prisiminiau tokią jokingą situaciją. Po metų aš žaidžiau futbolą, žodžiu, ir į futbolą, kai reikėdavo eiti į futbolo stadioną, reikėdavo praeiti pro tą internetą, pro tuos vaikus. Ir jie vis laik linkėdavo man, žodžiu, sėkmės. Sakydavo, sėkmės ten, žinai, gerai žaiska. Ir sakau, jūs atvarykite, žodžiu, į rungtynės. Nu, sakau, jie pasiklausė auklėtojos, žodžiu, juos išleido, aš nuėjau, žaidžiu tą futbolą. Suėjo ten mano, ten tie, žodžiu, visi futbolistai, draugai. Ir darau apšilimą ir girdžiu ant vieno solelio, žodžiu, susirinkę, kokie 8 tie vaikai, berniukai, mergaitės, ir pradeda skanduoti. Žilvinai. Man, žodžiu, 14, ir aš turiu tokį fanų klubą, žodžiu, ir jie buvo su tokiu plakatu. Tame plakate buvo padaryta klaida, buvo parašyta Žyvinas. Nu, be L raidės, bet supratom, kad tai apie mane. Nu, visa ta hebra, ir kurie atvažiavė, ir kiti žaisti futbolą, aišku, pažiūrėjo į mane, kad čia toks, nu, žinai, kad čia, oho, čia, žinai, kas pas tave per fanai. Nu, ir aš pradėjau žaisti tą futbolą, žodžiu, žaidžiu tą futbolą, ir eina kamuolys, ir aš ten su galva, bam, ten mušu, ir, žodžiu, ir pataikau į savo vartus. Ir jie taip, Žilvinai. Žodžiu, visi ten ant manęs pradėjo staukti, mano žodžiu, tie žaidėjai, aš atsisuku į tą fanų klubą, ir kokie ten iš jų, nežinau, buvo 7, gal 5, jie tokie irgi, ai, žodžiu, tokie, eina, ir kaip pora tiesiog vaikučių tokių liko, atrasvėje žiūrėti, nu, jau ten nebeskandavo, bet aš, nu, toks buvo labai klauniškas paskui, man tuo metu buvo labai skaudu, kad aš įsimušiau prieš savo fanų klubą, bet dabar, nu, taip jokinga ir taip pažeidžiama, ir aš, nu, tuo metu jaučiausi toks, nežinau, kažkoks sutaršytas, bet kažkaip, kad tie du bent jau liko tarsime žiūrėti, ir aš paskui ten porungtynių nuėjau pas juos, mes taip pakalbėjom, man nebuvo nuotaikos, nu, nes pralašėm paskui, bet kažkas tame buvo stebuklingai. O ką reiškia, tu sakai, tai buvo klauniška, iš kur ta klaunada atsirado tavo gyvenime? Nu, vat čia, kai tu lieki, va taip, vat vienas stovi stadione, nieks tavęs nemėgsta, žodžiu, tu neturi, nu, nei tavo komandą, nei tu gerai kažką darai, tarasime, nei tu įsimušiai ką tik į savo vartus. Šiaip nežinai, ką daryti, žinai. Bet čia šiaip gyvenimo situacija viena iš, ar ne? Viena iš, taip. Ir va, tas yra, nu, aš vadinu, tuos klauniškais momentais, kai tu tiesiog turi tai priimti, kad taip yra, ir atsiverti, nu, tam, ir kažkaip tai, nu, pasidalinti, kad taip yra. Nu, nenori sakyti eterį, bet šūdas, žodžiu, ir iš tikrųjų dabar, kai pasakoju, yra ganitinai, nu, jokinga, bet ir iš to, vat, būtent, nu, tu pasiimi tą savo, sakykim, truputėlį sudaužytą gal tą širdį ir paverti iš to istorijom, kurios, ar ne, nu, kažkaip gali žmonės suburti, tai aš paskui supratau, kad tai, nu, didžiausi tie kažkokie dalykai, kuriuo aš vengdavau, mano širdį kaip tik formavo ir labiausiai darė tokią pažeidžiamą, ir paskui aš, nu, vėliau galėjau, patyręs tokį vienišumą ir tokias nesąmonės, žodžiu, aš kažkaip galiu labiau pajausti kitus, kurie yra tame, ir labiau užjausti, ir labiau pamatyti, ir labiau žinoti, ko jiems reikia. Tai tik išėjo paskui, nu, didelė nauda. O ar būtent tas vienišumas ir tas pajautimas kito žmogaus tave nuvedė į sceną, į teatrą, į tapimą režisierium, aktorium, galų galėtų atsidūrė į Paryžiuje ir studijavai klounadą? Tai šitas dalykas ir dar labai norėjau patikti merginom. A, čia irgi nemenkiau svarbu. Jo, nes vis tiek ir gitarą išmokau groti, nu, vis tiek, žodžiu, ko tik nepadarysi. Sunku ten spausti tas stygas, bet, nu, žodžiu. O gerai, o kaip tas Paryžius? Kodėl klounada? Tai klounada... Ar nesakė to žmonės, kad čia visiškai nerimta? Ne, tai įsivaizduokit, nu, tu nuvažiuoji, pavyzdžiui, giminės susirinkimą. Nu, tau, pavyzdžiui, kokie ten, nežinau, 25 metai, tu suvažiuoji ir ten sako, na, visi prisistatykit, kas iš kur atvykot. Teisininkai, gydytojai. Taip, ir visi sako. Ir tada, žodžiu, aš atsistoju ir sakau, sveiki, esu Žilvinas Beniušis ir aš esu klounas. Kas tuoksėsi? Nu, ten, nu, žodžiu, ten vaido nubėškė. Nu, žemaitiškai mes ten. Ir tai, aišku, būdavo labai sunku pasakyti, kad tas, nu, kad tas klounas. Bet patraukė būtent tas žanras, patraukė tuo, kad, na, vis dėlto, kai tu
per tuos, na, sakykime, pirmuosius mano prisilietimus, kurie gal nebuvo tokie sąmoningi, tiesiog taip išėjo, kad aš atsidūriau tame lauke, bet aš pamačiau, kad kai aš pasijokiu iš to, kas, sakykime, mano yra tokio, na, gal kažkokio tai skaudžiausio, aš tai labiau savyje priimu. Aš tai kažkaip tai galiu su tuo labiau susitaikyti. O juokinti žmonės, kad jie juokiasi, nu, tai yra kažkas, nu, nerealaus, tarsi, kad tu gali sukurti tą ar ne juoką, tai juokas greičiausiai yra, nu, trumpiausia distancija tarp žmonių. Tiesiog tu taip nusijoki ir jau, tu gali ten, nežinau, su draugu 3 valandas kalbėti, ten, oi, kaip sunku, ten tėvas mušė, ten, oi, ten ta visuomenė, ten kažką, gali giliausiam temam kalbėti, tu su kažkuo nusijuok tiesiog iš pilvo, tiesiog, va, taip, ir tau bus, nu, nežinau, dar fainiau, ir tu lauksi to žmogaus. Tai tas juokas, jo, patraukė ir tą klounadą, ypač, va, tuo, kad vis dėlto tai pasirodė, kad tas žanras nėra tiesiog tas hi-hi-ha-ha kažkoks, o tai yra, na, gebėjimas tikrai save priimti, būti pažeidžiamu, dalintis, kaip yra kažkokia tai tiesa, ne ten, sakykime, kaip mes gal įpratę tos cirko klounais, kad taip neorganiškai truputėlį perspaudžia. Jo, perspaustai ten slepia, sakykime, kažkokio specialiai įsidažo šypseną, kažkokia tai, kad, na, tarsi visą laiką patenkintas, o iš tikrųjų, nežinau, pavyzdžiui, aš nesinai buvau ligoniniai ir nuėjau į postą ir ten slaugė sėdėjo ir jos tokios, žodžiu, nu, kažkaip tai pavargusios ir aš sakau, labą dieną, merginos, žinokit, sakau, nėra nuotaikos, sakau, aš jūsų nelinksminsiu, nenervokit, sakau, tarsime, man pačiam nėra nuotaikos. Ir jos iš karto tarsime, pradeda, nu, joms kažkaip tai žymiai smagiau, tai tų priėjimų yra įvairiausių ir turi tiesiog tai daryti, na, kažkaip tai nemeluodamas ir kiekvienam juokia yra dalelė tiesos, tai, na, 100% ta tiesos dalelė. O yra tiesa, kad tie, kurie juokina, jie patys yra labai liūdni žmonės? Ar čia yra mitas ir melas? Tai jokių būdų, na, aš negaliu sakyti kaip konstantos, kad būtinai liūdni žmonės, tarasme. Gal kažkokie tai žmonės, na, sakykime, ir ten baigia liūdnai, dar kažką, bet aš nesakyčiau, pavyzdžiui, jeigu ir žmogus baigia savo gyvenimą kažkaip tai liūdnai, kad jo visas gyvenimas buvo liūdno žmogaus, arba mes jį dabar teiskime pagal tą būtent vieną momentą, kad jisai, vat, yra liūdnas žmogus, štai uždėkime jam štampą. Tikriausiai, na, jisai turėjo, kaip ir mes visi, tarsi, nu, visą emocijų spektrą. Taip, visą emocijų spektrą ir kažkokia tai momentas gyvenime, kuris buvo tas. Bet galiu pasakyti taip, jeigu tu tikrai neturėsi to džiaugsmo gyvenimo, bus neįmanoma pajuokauti. Čia yra faktas. Jeigu tu būsi ar ne, sakykime, kaip ir per ką tas džiaugsmas matosi, per labiausiai pasklaudą matosi, per spindinčias akis, spindi akis. Ir žinote, akis gali būti 2 tipų. Jos gali būti tokios kaip ar ne dažnai pas lietuvius lapkritį, kur masto apie protėvius, tokios suėjusius į save, tokios tiesiog visą laiką žiūri tave, bet mato tavo visus protėvius. Ir kitos akis, ar ne, kurios yra čia ir dabar, ir spindi. Tai to, kad spindėtų akis, būtinai reikia to džiaugsmo pamatyti ir tą džiaugsmą puoselėti savyje. Ir be džiaugsmo iš viso, man kai teko studijuoti Prancūzijoje, tai mums neleisdavo be džiaugsmo iš viso įeiti į sceną. Tu įeini, pavyzdžiui, ir pamato dėstotės, kad 3 žingsnius dėjai be džiaugsmo, bugdelis, toks bumt, eik lauk, eik ieškok džiaugsmo. Ir tu turi, na, įeiti su tuo, kad tu nori būti, nori čia būti, nori džiaugtis, nori mylėti tuos žmonės. Apie džiaugsmo paieškas ir stebuklingus būdus mes pakalbėsim netrukus. Čia pažinimai Viktorija Urbonaitė ir mano svečias Žilvinas Beniušis. Baby, get fit for success. Shaping it up.
pažinimai. Jūs klausotės pažinimų, prie mikrofono Viktorija Urbonaitė ir Žilvinas Beniušis, teatro režisierius, aktorius, klounas, organizacijos Raudonos nosis, gydytojai klounai, ugdomasis vadovas. Žilvinas sakė, kad yra būdų stebuklingų, kaip surasti džiaugsmą. Kaip tavo dėstytojas patarė žmonėms susirasti džiaugsmo šaltinį? O Filipas Gulie, toks garsus dėstytojas klounados, jisai tai, na, visi sakydavo, tai kaip, čia neįmanoma, tai ko jūs čia norit, žodžiu, ir jisai, nu, žodžiu, jau mes vieną kartą jau jį prispaudėm, sako, nu, tai kaip tą džiaugsmą čia, žodžiu, rasite? Nu, ir jisai sako, gerai, sako, jūs nusipirkit, sako, geriausio vyno, nuvažiuokit į Olandiją, atsistokit priešais lauką tulpių, pasidėkit kėdę, atsisėskit, pasimkit vyno, atsidarykit, gerkit vyną ir žiūrėkit į tas tulpes. Nu ir mums paaiškėjo. Ar tiesa, ar tai veikia? Jo, ir vienas kursiokas taip ir padarė. Nuvažiavo, sako, sėdžiu, sako, pradėjo, sako, lyti. Šalta, sėdžiu. Sako, kažkaip tai, sako, ateina tas ūkininkas, kuriam priklauso tas tulpių laukas. Sako, eik laukis čia, ką tu čia darai, tu hipi, žodžiu, čia, žinai, atsibastęs. Ir sako, aš taip sėdžiu ir galvoju, kokį šūdą aš čia darau, žodžiu, kokią nesąmonę čia darau. Ir, na, galų gale, didžiausias kelias į džiaugsmą yra savęs ir viso ko nesusvarbinimas. Tai... Na, žinau, kad ir vat, mes irgi esam atkalbėję, kad tu tą frazę dažnai pasakai, tiesiog gi viskas praeis. Mes gi mirsim. Mhm. Ei, hebra, nu mes čia būnam kiek? Pasilinksminkim. Nu, dėl ko mes čia susirinkom dar, ne, kentėt, nu kažką tai. Yra tų sudėtingų situacijų, be abejo. Yra sudėtingų situacijų, bet netgi tas didžiausias, sunkiausias situacijas, galima netgi pykti su džiaugsmu, galima liūdėti su džiaugsmu, ten, nežinau, vat, tik tais liūdėsi tikras džiaugsmas, Mamontovas dainuodavo, ar ne, ten. Galima būti ten, nežinau, susimašiusiam, bet turėti tą vidinį džiaugsmą, laisvai, pavyzdžiui, nežinau, vat, pavyzdžiui, kokia mano žmona, jinai, vat, pavasaris, ar tie, žinau, jinai tą patį darys, kiekvieną pavasarį daro, jinai nueina prie gėlyno mūsų, žodžiu, prie namų, ir daro tokį, nežinau, raut, čia neraut, augint, neaugint, nu žodžiu, jin pergyvena. Bet aš, pavyzdžiui, paklausčiau, sakyčiau, mėloja, sakyčiau, ar tu džiaugsminga. Jis sakytų, taip, aš džiaugsminga. Nors net virš visko yra, nu, sakykime, tas džiaugsmas. Jinai žiūri į gėles, vyras žiūri į ją, kaip jinai žiūri į gėles, nu, yra to džiaugsmo. Bet tai laisvai mes galime turėti vieną, aš sakykime, emociją ir aš kai sakau, tas džiaugsmas, tai nėra tik tais, kad ir vėl ten, oi, būkime ten tiesiog šokie ten paviršutiniški, hi, ha, ha, tai tiesiog yra toks pasitikėjimas pasauliu, kažkokias sanatorijas, na, įvairias sudėtingas situacijas, pabėgėlių stovyklas, važiuoja kartais ir į sudėtingus tokius taškus pasaulyje ir ten neša juoką ir džiaugsmą. Į vietas, kurios yra tokios apimtos laugučio. Taip, kurios yra apimtos ir tiesiog, na, aš va taip galvoju, kaip čia va, viskas taip suėjo, aš tiesiog pamenu, man buvo kokie 7 metai ir man turėjo kažką ten, kaip ten vadinasi, kažką iš gerklės ten turi tau iš... Polipus turi. Polipus, jo. Ir ten atsimenu, taip prirakino mane, pyko ant manęs ir ten, nu, ir paskui aš iki dabar tą jausmą atsimenu kaip tokios bejėgystės jausmą. Tai vat viskas ir susikūrė iš to, kad na, tas vaikas nepatirto tokios bejėgystės jausmo, o jisai galų gale netgi ir labai sergantis, kad ir ten, nežinau, ten, nu dieve, visko yra buvę. Aš pamenu, man buvo sunku peržengti, buvo vienas vaikas, nu, nudegęs visą kūną, visą veidą, bet nudegęs taip, kad tu, na, net nesimatęs, ar ne, taip kad gali būti iš viso. Ir aš atsimenu, jėjau ir aš tiesiog, man buvo sunku žiūrėti. Ir galvoju, kaip, bet aš, o jisai, ir kažkaip tai tos, mes taip duris pridarėme, nes mums buvo taip tiesiog sunkus tas vaizdas su partnerė. Ir jisai taip atrodo, kad, nu, kodėl uždarėt? O, klaunai. Ir galvoju, ten irgi vaikas, nu, ten irgi nori žaisti, tarsime, už visko. Ir mes taip pamt jam į akis tiesiai. O tos akis nori žaisti, nori mašinėlių, nori ten, kad ten, žodžiu, ten kažką, ten klaunas apirsta, jisai ten džiaugiasi, ten, žodžiu, galų gale kiekvienas nori, nu, to džiaugsmo ir nori tiesiog žaisti kiekvienas vaikas. Ir galiu pasakyti, netgi kas senelių namuose, kai nueinam, ir tie nori, žodžiu, jie nori. To paties. Nori žaisti, nori būti gyvi ir mes irgi
gražinam juos, ypač va senelius, ne į tai, kad tu ar prisimeni ten prieš 30, 40, 50 metų. Ne, dabar graži suknelė jūsų močiutė. Dabar kokia šukuosena, ojojoj, nu pasižiūrėkit. Apie dabar, kuo mes galim dabar pasidžiaugti, nes tas vis dėlto ir vėl tuo mamantau reikia pasiremti, kai esi dabar ir čia visas džiaugsmas tavyje. Tai. Žilvinai, ar tu kurdamas tuos personažus, statydamas spektaklius, režisuodamas galų gale ir tiek ta klaunada, jinai irgi yra sugalvoti, ar ne, ir personažai, ir ką jūs kalbėsit, kaip veiksit. Ar šalia to yra šaltinis, iš kurio tu pats atsigeri? Šaltinis tai pirmiausia, nu, tai yra pastoviai tokie mainai meilės vis dėlto. Ta kūryba, žinote, jinai toks dalykas yra, kad tu kažkaip, jeigu tu kuri su kitais žmonėm, ir aš esu tikrai tas žmogus, kuris, na, aš, pavyzdžiui, negalėčiau, aš turiu antakalnį tokį kalną, ant kurio užlipi ir gražiai labai matosi saulėlydis. Aš užlipu ant to kalno, žiūri tą saulėlydį, nu, pažiūriu kokias 5 minutes, reiks skambinti draugeliui, nu, žinai. Nu kažkaip tai, žiūrėk, koks saulėlydis, arba ten pasikviesti kažkaip šeimą, nu, pažiūrėk, toks saulėlydis, nu, hebra. Tau reikia kitų žmonių. Man reikia būtinai, man reikia, ir ta kūryba, ar tas teatras, ar ten dailė būtų, tai yra tiesiog šansas mums, nu, būdas, vienas iš tokio įdomesnis gal negu tik tais kalbėtis, būdas kalbėtis tarpusavyje, susikalbėti, nu, dalintis galų gale, tai yra pokalbis, va, žiūrėkit, aš, nu, va, tą galvoju ir va, galvoju, va, taip, o ką jūs galvojat? Taip. Mano visi herojai į laidą atsineša kokią nors vieną dainą, kurią mes pagrojame klausytojams. Ir žinau, kad šiandien mes klausysimės Queen'ų I was born to love you. Aš gimiau, kad tave mylėčiau. Taip. Kodėl trumpai? Nu, nes aš kažkaip tai svarščiau, galvoju, kam aš esu šitam pasaulyje. Ir svarščiau ir galvoju, vienu metu buvo tokia atėjus mintis, kad galvoju, kad aš esu tam, kad mylėčiau save. O Dieve, galvoju, bet nenorėčiau aš nei savo krikšto dukrai, tarsme vyro, kuris, žinai, atvažiuotų ir sakytų, nu, man tai svarbiausia, tai kad aš myliu save. Ir paskui kažkaip tai ėjo ir galvoju, kad labiausiai aš save myliu ir viską myliu, kai kažkaip tai, kai kiti mane myli, kai aš kitus myliu. Jo, tai taip supratau, kad... Nu, kažkaip tai aš gimęs esu kitus mylėti. O paskui jau ką ten, nu, žodžiu, tu tiesiog atsikeli, stengiasi mylėti kitus ir varai miegoti. Ir tada ir vėl atsikeli ir vėl stengiasi kažkaip tai mylėti. Nu, stengiasi, nu, ieškai, tarasme. Bet, nu, ir tada ir vėl varai miegoti, žodžiu. Ir va taip, tai dienos ir eina. Ačiū to, Žilvinai. Ačiū. Čia buvo Žilvinas Benišis, teatro režisierius, aktorius, klaunas, organizacijos Raudonos nosis, gydytojai, klaunai, būdamasis vadovas, 4 vaikų tėtis. Jūs klausėtės pažinimų, čia buvo Viktorija Urbonaitė. Šią ir visas kitas laidas jūs visada rasite LRT radiotekoje. Iki pasimatymo kitą trečiadienį. Of my heart. Yes, I was born to take care of you every single day. Hey!
about you. I wanna love you, love you, love you.